prieš tai perrinkom antrą avansą. Šiaip toksai darbelis kruopštus ir realiai nebūtinai čia, kad 10 kartų daręs, tai nereiškia, kad visą laiką pavyks. Nu, tiksliau, kad tai labai sklandžiai viskas, nes čia toks, nu, iškiuškinsantis tie manžetai, kaip nėra sukurtas šitas vanusas perrinkimui iš gamyklos. Tai tie manžetai ten taip įsispraudžia labai, žodžiu, paskui, kai juos įspraudė, dar be to šitas vienas čia, kur sugadintas dar yra. Jisai, iš ko čia teflonas, ar kas čia, žodžiu, esmė tame, kad jisai, nu, jeigu tu jį skatinė susitraukti, jisai susitraukia ir paskui neišsiplečia. Esmė tame, kad čia įspraudė į tą tarpelį, tai jis sutraukė jį šiek tiek. Plus dar tas mandžetukas aplinkui esantis, jis irgi spaudžia į vidų. O šitą centrą, kai reikia statyti, tai turi jisai apsiglėbti. Ir vienu žodžiu, kad turi nenukast, tai čia tas yra toks irgi reikaliukas, kur reikia pažaist, kad įsistatytų, o nenusprūstų, nes va vienas man pasiskersavo, nusprūdo, tai dar paskui atstačiau, bet vis tiek paskui, kai reikėjo išiminėti, tai žodžiu sugadinau, o su išiminėti reikėjo, tai dėl ko, už tai, kad čia paskui paskutinis jau etapas, kai pakeitė mandžetukus, supresuot šitą pusę, nu šitą reiškia vanuso dalį. O kam ją supresuoti, tai už tai, kad tas, vat, nu, tiesiog juoda, juodimas tas matom, čia yra plastmasiniai detaliai tokie. Esmė, kad užsisandarintų viskas, tai turi tą plastmasinį tą detalį atsiremti ten į dugną. Ir šitas kampukas, nu, užvalcuotas originaliai kraštas, prisiglaudžia čia ir viską, žodžiu, suspaudžia. Nu, iš esmės ne tiek suspaudžia, kiek kad turi būti viskas tip-top. Tai čia šiaip jau būna, nu, tai vat kaip ir ši čia realiai mes galim matyti, kad per gyvenimą vyksta dilimas ir ši čia tarp šitos lūpos ir plastmasinio to korpusėlio yra tarpelis, tai čia žodžiu, galim praktiškai šitą vat, laisvai įkišti, tai čia koks beveik milimetras. O ši čia žodžiu, panaudojus šitą tūsą baisiausią, kurį įsigijom, galim supresuoti šitą kantelį ir tada tas tarpelis dingsta ir gaunasi sandarumas vanuso vėl kaip naujo. Kokį reikalą padariau, tai šičia spaudžiau su to prestūlu, su šitu pagal instrukcijas ir gavosi, kad per daug pasirodo. Nu bent jau mano atveju taip gavosi, kad esmė, kad jau kai suveržiau, atsukau, tada žiūriu kažkaip tas, tie mandžetukai nesilaiko, nes jie, jeigu tu jį bandai žemyn stumti, jisai neturi stumti, o jisai ten pastumi ir įkrenta praktiškai į vidų. Tai pasirodo, įsižiūrėjau šiaip ne taip, kad ten susitraiškiai tos plasmasės. Nu, šita plasmasė yra tą mandžetą iš abiejų galų apsikabinus iš čia iš viršaus ir iš apačios, kad jisai negalėtų aukštyn žemyn vaikščio. Tai apatinę detalę, žodžiu, tos plasmasės sutraiškiau, bepresuodamas už tai, kad čia, nu, žodžiu, per daug čia prisispaudė tas valcavimas ir sutraiškiai plasmasę apačioj, nesilaikė mandžetas ir viskas, tu jo nesurinksi, jau, žodžiu, išmesti šitą vanusą. Jie šiaip neardomi yra, nes va čia būtent užvalcuota yra ir viskas, tu čia jeigu atpjausi išardyti, nu išardysi, ką atpjovęs gali išmesti arba ten pasižiūrėti, kaip jis veikia, jeigu įdomu. Paėmėm kitą, gerai, kad jie nebrangūs yra, čia žodžiu, aišku, ne naujas, čia tiesiog šrotinis. Tai lygiai tą patį padarėm, perrinkom dabar tos mandžetukus ir liko ką padaryti, tai jį supresuot. Pasimsim tūsą šitą, nu dabar šitą įstačiau centrą. Ir paliksiu realiai per naktį. Rytoj ateisiu, jau bus susistovėję tie mandžetukai ir ta prasme jau taip nebus, kad aš jį supresuoju ir pasirodo, kad centras neįsistato, nes tai žiedeliai ten, irgi kaip sakiau, ten nu, toks trikyvan yra reikalas. Tai va, įsistatė viskas, kelis kart buvau išėjęs, pažiūrėjau ar nenusprūdo, nes šitą, kai įstatinėjau, tai, nu, vat būtent, kai tas buvo nulūžęs kantelis ir aš nežinojau, kad jisai nulūžęs, bandžiau įstatyti, kaip jis įstatė, atrodo viskas normaliai, išimu pažiūrėti, ar viskas gerai, jau pažiūriu, kad tas pusė mandžeto nusprūdė į pačią apačią, žodžiu, būtų buvę visiška lievybė, jeigu būčiau surinkęs. Vieną pusę jau uždėjau ant variklio, tai šitą reiks pabaigti tik tai ir bus abi pusės baigtos.
Tai jo, aš užsipirsavau, čia tas galas, tarpo jokio nėra. Čiukšt. Aišku, čia dabar labai standžiai nepasuksiu aš taip dabar. Bet irgi buvau kelis kartai jau šeimės, pažiūrėjau, viskas tvarkoju su tuo mandžetuku vieta. Ir viskas, šitas irgi baigtas. Dar vieną dovanėlį iš Rydex, darysim tokį kaip testuką, ar jie sugeba padaryti rytes normales. Tai va, uždegimo rytis, visos keturios, čia viena jau tokia kaip ir pritaikiauta. Tai dabar šitas lygiai taip pat dar reiks pritaikyti, nes nu, čia starlėti, tai jos originaliai nejau šitos, tai štai biškai reikia pritaikyti. Tiesiog šitą gumą nuimsim, čia tos plasmasinius sparniukus tokius nupjausim ir viskas tada įsideda. Tai va, palakstysim kelias dienas ir pažiūrėsim, kaip jos laiko, kaip jos dirba ir, žodžiu, nuo krovos kaip dirba, nes iš esmės čia toks geras yra testas jau. 1,5 baro originaliai nepaičia jokioj mašinoj, benzininiai bent jau. Ir raudonus viską, sportinis iš karto vaizdelis kitas. Ir va, štai taip apdirbus jas fainai, čia iš esmės tą lūpytą biškį apatinę nupjoviau ir šitus parnelius. Tai viskas labai fainai įsistato, netgi fainiau negu anos, nes šitos truputį kito tipo, jos truputėlį trumpesnės, tai gaunas jas reikia giliau pasvadinti, ten, žodžiu, viską pripjovus tos šudukus, viskas atsisėda labai fainai, viskas susikiša, labai tight fitas, tik tai tas laikiklis, mano, iš viršaus biškį jisai per aukštas dabar jau gaunas. Bet tai žiūrėsim, dabar pagalvėlės uždėsim, paskui reiks perdaryti gal, kad jas tiesiog, nu, tu prasme, kad jis žemiau pat stovėtų, nebūtų reikalų įsikišęs. Gražumėlis, pažiūrėkime, ar jos dirba. Seba, užsikūrė dar geriau. Tuom rytim jau beveik savaitę, kol kas jokių kaprizų, nieko, dirba puikiai. Ryčių update'as. Kol kas viskas ok, jau čia koksai mėnesiukas turbūt, kaip mes jas čia brandinam. Truputį jau dulkytės pasidengės brandyti tvarkingai. Nu žodžiu, kol kas kaip ir normaliai veikia, tai yra tikimybė, kad Ryteksas prie tokių elektroninių dalykų labiau pasitempęs ir gal jie ir laiko tie dalykai. Nu bent jau kol kas tai viskas laiko. Ką čia toliau dar gerų galim pamatyti. Viskas čia normuose supranti, laikosi tvarkingai. Starlečius mūsų nesišikaliuoja tepalo jau per velną. Labai fainai. Valsuoklis išsprendė viską. Mūsų double valsuoklis. Miškį mano tepalo slėgio, tas matuoklis, žodžiu, slėgis šokinėja. Tai, nu šiaip neaišku, va, tas yra neaišku, ar slėgis šokinėja, ar tas matuoklis nuo vibracijos grybą apjauna. Aišku, kita joziškas šudukas, nu, bet kol kas jis veikia, neleidžia ir rodo tas lygį viską. Tik tai, kad ant žemų sūkių tas būna, taip to prasme, maždaug taip rodiklį šokinėja, kaip sugalvoja. Kol kas nekreipsim dėmesio, nors aš šiaip norėsiu pakankamai greitų metų karterį nusim, pasižiūrėti kaip indiklai pas Starletą, nu, bet čia žodžiu, kita tema, kitas video jau, Starleto projektai. Bet šiaip kol kas viskas ok su Starlečium. Keitėm Škodai DSG dėžės smagratį. Čia žodžiu, iš esmės plaukiantis smagratis, tik tai, kad čia nesankaba yra, o DSG tiesiogiai su dantračiu susijungia, žodžiu, į dėžę. Ir problemėlė ta, kad barškėjo, nu tiesiog kaip standartiškai plaukiantis smagračiai, pač ant dizelių, jie išsibaladoja ir pradeda barškėti ant laisvų apsukų, ar, žodžiu, šiuo atveju vos sukėlus apsukas, ant laisvų šiek tiek irgi, bet taip. Na žodžiu, tam tikrais apsukų diopzonais labiau žemesnėse apsukose barškėjimas buvo, tai vat. Ir esmė, kad, na, aš jau naujo dabar neparodysiu, bet tik galiu papasakot,
Tai naujas nedaro taip. Nekliba taip į šonus. Aišku, tokių garsų irgi nėra. Ir aišku, jisai sukiojasi, to prasme, tas slopinimas jo veikia žymiai geriau negu šito. Šitas tai taip laisvai labai, tas kaip ir sviestą, taip standžiai. O dar vienas dalykas, tai kai aš naują gavau, tai žodžiu pastebėjau, kad šita vieta yra labiau išnešta į lauką ant naujo negu šito. Ir pirma mintis buvo, kad gal netoks. Bet kai atidžiau įsižiūrėjau, tai tada pamačiau, kad čia biškį yra, nu tiksliau, ten ant to naujo yra pataisytas feilas. Už tai, kad kaip čia galim šiek tiek įmatyt, kad iš dėžės dantratis iki pat galo neužsislinko. Tai matosi šioks toks kantukas, kur dirbę yra. Tai nėra, kad jisai sulindęs iki pat galo, ta prasme, iš dėžės taštokas, kad grinai visas plotas dantračių būtų naudojamas. Ir taip yra vėlgi, nu tie šlicai irgi beldžiasi po biškį, plakasi ir aplamai pats ir smagratis šiek tiek netaip gerai centruojasi. Taigi naujas buvo labiau šita vieta išnešta į lauką ir tada gaunasi, kad šlicai visi išnešti žodžiu ir štokas išnaudoja visus šlicus. Nu, ta prasme, pilnai visi šlicai užsimauna ant štokų. Dar aišku pasitikrinau dalyką, ar nebus taip, kad atsirems šita vieta į dėžę ir tada smagratis, ta prasme, stumsis lauk. Tai aišku pasitikrinau, įsimečiau į dėžę tą smagratį, pasimatavom atstumą, kurie prisukimas velenų. Nuo dėžės korpuso iki šitos vietos ir lygiai taip pat pasimatavo atstumą tarp, nu, ant variklio būtent smagračio ir tos vietos, kur glaudžiasi dėžė. Tai reiškia, biškį tarpukas ten lieka ir viskas ok. Vienu žodžiu, surinkom ir viskas ok. Turim čia tokį civikėlį dinamitinį. Žodžiu, čia variklis padarytas buvo. Kažkaip nelabai nori gražiai jisai dirbti, bent jau panašu, kad koks vien cilindras nedirba, tai iš esmės, nu, čia surinktas ir niek čia nėra sureguliuota, ta prasme, šita žvaigždutė, viskas čia reguliuojamas, spausto galva ir panašiai, visokie reikaliukai čia. Tai mes dabar tiesiog ir pradėsim nuo tų dalykų, pasistatysim velenėlį normaliai per vidurį, per centrą, kad, taip sakant, toks bazinis būtų reikalas. Viską suderinsim ir tada eisim prie kibirkšties kampo, žiūrėsim. Ir paskui, jeigu ką, jeigu nedirbtas dar cilindras, tai pažiūrėsim, kuris nedirba. Po purkštuką atjunginėtamas po vieną. Nu, kažkas tokio, žodžiu. Dabar susiradom TDC. Žiūrim, kaip ten sutampa TDC su ta plasmase. Čia panašu, kad buvo kažkas žymėta. Tai kaip ir panašu, reikia iš naujo dar pasižymėti, kad tai aiškiau būtų. Tai išsiaiškinom, kad žodžiu, nu dabar pastatę tą degimą, tai užsikūrė visai neblogai dirba, išskyrus vien cilindras nedirba. Tai nedirba ketvirtas, esmė, kad kibirkštį paduoda, signalas į purkštuką ateina, tai greičiausiai purkštukas yra užsikišęs, ar nu, užstrigęs tiksliau, nes čia netonolio šitas yra sumapintas reikalas visas. Ir važiavo, ir esmė, kad nuo etanolio tai būna tokie variantai, kad stringa purkštukai. Žodžiu, bandysim užkurti ir pastuksiant į tą purkštuką, galbūt atstriks. Iš tikrųjų, jo, žvakę dar išsisuksim, pažiūrėsim ar sausa, ar šlapia. Jeigu šlapia, tai tada reiškia, gauna kuro visgi, neužstrigęs purkštukas. Jeigu sausa, tada reiškia, kad negauna kuro ir tikrai bus strigęs purkštukas. Na jo, šito nesitikėjau, išsukom žvakę ir pamatėm, kad jinai tokia labai įdomi. Tai nežinau, kaip čia taip nuo ko nutiko. Bet čia jinai ne tai, kad susilydžius, išsilydžius kažkokia tai, bet tiesiog prilipia kažkas. Pabandysim nuvalyti, čia turbūt bus vėl viskas ok, bet tik taip neba. Įdomu, kas čia kaip. Pašalinio garsiuko priežastis. Čia turim plastiko, nes šitie varžtai per daug išsikišę ir liečia. Tai žodžiu, po vieną išsuksim, patrumpinsim ir viskas bus čia gerai.